Vaiko nusižvengiai, vėra saižirjai, kodai rais aplinkui į dulkėtą kelią. Kodai rais aplinkui į dulkėtą kelią. Tas kelias į Jūs atvykus į Raseinių krašto istorijos muziejų ir labai džiaugiuosi, kad jūs atsiliepėte į kvietimus. Mūsų šventėje dalyvauja garbūs svečiai, dalyvauja žmonės, kurie istoriniuose tarpsniuose turi ką pasakyti, ką papasakoti, ką parodyti tikriausiai ir kaip pamokyti. Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio tarybos buvusi atsakinga į sekretorių Antaną Vilką. Aš norėčiau jau papasakoti šitą apdovanojimą prieš istoriją. Papasakosiu trumpai, kaip aš atsiradau Raseiniuose 89 vasarą. Tai Saulė Pečeliūno darbas pasakė, kad Raseinių reikia atatinti atsakingo sekretorius. Per Lietuvą tokių durinių atsirado, taip aš 20 rajonuose. Aš buvau Laisvės lygas narys 88-ais ir Demokratų partijos narys Pečeliūnas nužiūrėjo mane, kadangi aš ir Šiauliuose laksčiau su vėliava, o Raseiniai pasijungė į kovą, atsiradus vakansijom į aukščiausią tarybą. Šiauliuose Zigmas Vaišvila, kurio patikėtinį buvau ir Raseiniam buvo duotas Ozolas. Bet atvažiavome į Raseinius ir radom, kad nemakščių, mokykla, kelia, motieka. Ir bėginant motieką, susiformavo sąjūdžio grupės nemakščiuose, viduklėje, su eimės. Tada politinė kova iš tikrųjų nemitinga, nemaironinė prasidėjo politinė kova ir jinai tęsėsi iki kovo 11. Šitie apdovanojimai yra tik pradžia. Tie, kurie gaus šitos apdovanojimus, yra įpareigojimas visiems surinkti apie save žmonės, kurie dirbo sąjūdyje. Šitų apdovanojimų mes galim ir 100, ir 200 susakyti, jeigu bus finansavimas. Dėkuoju Raseinių merui, kuris iš karto pasakė, mes apmokėsim šitą medalį gavybę. Todėl nepykite tie, kurie šiandien jų negaus, bet noriu pasakyti, čia įpareigojimas tiem, kurie jos gaus. Tai pirmiausiai noriu pakviesti pačius mūsų veteranus, nusipelnusius žmonės, Lietuvių krašto sąjūdžio lyderį, Joną Pocevičių. Thank you.
pasiekdami jo ir išleisti, ypač Antanas Vizdaras turi išleisti. Thank you.
Kesto Kordušo nėra, bet aš galvoju, kam įteikti tėvai, mamai, bet galvoju, įteiksiu jo žmonai nešančiai sunkiausią darbą gyventi su Kesto. Aš dėl to pagalvojau, nes kai Terleckui įteikė vyčio kryžių ir Elenai amžinatilsį vyčio kryžių, sako, tau antras vyčio kryžius priklauso ne dėl to, kad tu gyveni su Terleckui. Nu ir paskutinį palikau, turbūt gal ne, yra čia yra Aigenutė Dubkienė. Ne, yra. Yra Genutė. Nepažino, bet atsiprašau. Tai mūsų buhalterė, finansai mūsų. Yeah.
namuose, šeimuose,
saugant knygą, saugant, pasakojant apie istoriją savo vaikams iš lūpų į lūpas perduoti. Tai vat, aš savo linkėčiau visiems kitiems, jau tas visiems amžius ateina, kada žiūri, kad žili plaukai atsiranda ir galvoja, kad veidrodis šiek tiek meluoja, bet žiūriu, kai kuriuos puikiai pažįstu ir visai kitaip laukiu džiugu, kad jūs taip pat puikiai atrodo. Gaila, reikia paminėti dalį žmonių šviesios atminties, vieni vienam kitam amžiui išėjo. Jau nesulaukia šitų dienų. Ir aš tikiuosi, kad vis tik atgims ta dvasia, taip kaip ir Justinas Marcinkevičius sakė žodžiais, galbūt vis tik tada teko galbūt katedros spektaklį pažiūrėti. Iš tiesų, Šekspyrui reikėjo mirti prancūzui, ir kad mes atrastumėm Justiną Marcinkevičių kaip dramaturgą. Tai aš linkėčiau visiems raseniečiam, atlikti, daryti gerus darbus, nelaukiant savo kaimynų ir draugų mirties, o susikalbėti su jais. Aš toje vietoje noriu pasakyti tai, ką mane mokė mano šviesios atminties tėvukas. Jis visada sakė, kas be būtų, susipyksti, kaimynai, išsikolioji, darbai, visada tarp buvo, jis ūkio vadovo dirbo pakankamai mūsų charakterį, bet visada atsisveikim gražiuojant, vien tam, kad nereikėtų verkti prie jo kapo, kad nereikėtų verkti prie jo karsto. Tai vis tik jėgų pasiekti susitarimą reikia daug daugiau negu griuvimui. Patikėkit manim, aš tą patyriau ant savo kailio, jūs tą puikiai žinot ir ne vieną kartą. Ir dėl to, kad nesusitaikiau su daugeliu žmonių, nepriėmiau jų dalykų, dėl to esu kartais atskiriamas, bet dėl to galiu drąsiai žiūrėti bet kam akis, kur be dirbo, Raseiniams ir Vilniui. Tai vat linkiu taip pat susikalbėti raseniečių. Ateina nauja Europos pinigų skirstimo sritis. Visur, norint kažką pasiekti, turi būti susitarimai. Tai taip nesunku, tai reikia susėsti. Ir sunkiai kalba einasi, yra senų lietuviškų midaus, dėktinės, nu, žinoma, ne per daug, paskui jau iš vis neka nebėjim. Bet to sunkėjimus ir linkiu jų nuoširdžiai visiems. Antanas, bežiūrant į mano pusę, gal Antanas tartų žodį, Antanas Vizbaras. 25 metai. Sveikinu visus čia susirinkusius, laukiu tos dienos. Būtų labai gražu, kad ir šiais metais, gal dar ne vėlų, gal mūsų Raseinių rajono meras paskatins sukviesti rudeno savivaldybę į savivaldybės kultūros centrą. Aplamai visus Raseinių rajono gyventojus, kurie save vardina kaip sąjungininkais. Kodėl? Ne Vizbaras, ne Šeždavičius ir ne kiti nustatys, kas yra sąjūdžio dalyvis. Man sąjūdžio dalyvis tas, ir ta močiutė, ir tas vaikelis, jaunuolis, kuris galbūt neturėjo galimybės sėdėti televizijoje, žiūrėjo 2008 metais ir veikė. Man sąjūdžio dalyvis, tas, kur sausio 13 naktį, visą naktį nemiegojo su šeima. Jis daugiau nieko negalėjo, jis tik tai pergyveno, smelnis. Jis yra sąjūdžio dalyvis. Ir manau, kad savivaldybė nepadarys didelių nuostolių, jeigu prie salės įeinant save, vadinantis sąjūdžio dalyvis, Raseinių rajono gyventojas, kuriam buvo 15-10 metų, kuriam buvo tuo metu gal 15-20 metų, jis sako, kad jis sąjūdį su Lietuva buvo. Ir jeigu padovanos administracija po žiedą, laikuklų žiedą, rudeninį laukų žiedą, bus pagarba ir suvienis Raseinių rajoną.
Kodėl vienijo Maironis? Sąjūdis juk skaitė visur, visuose mitinguose, kas skambėjo. Dainos tą, ką gražiai dainuoja Gaidžiūnaitės ansamblis. Tos eilės Laimono Noreikos skambėjo, bet tai buvo Maironio. O Maironis tai yra Sąjūdis. Aš manau, kad sausio 13 taip pat tikrai nenuskriaus nei Europos Sąjunga, nei savivaldybė. Pakvieskim visus, ne pagal kvietimus asmeniniai, kad kviečiam. Bet jeigu tu esi sausio 13 dalyvis, tu išpažįsti ir myli Lietuvą, kartu su Maironiu, su širdim, su Lietuva, ateik į sausio 13 minėjimą, ateik į sąjūdžio minėjimą, į jubiliejus. Tai bus graži šventė ir manau, kad taip kaip susirenka daug žmonių Raseiniškių į Molavinius, kur mūsų ąžuolas Antanas Girčys atrado, tai štai ko trūksta. Dabar kam sunkiausia gyventi? Rimas sako susikalbėti. Susikalbėti aš štai, bet susikalbėti su neteisybė aš niekada nekalbėjau ir net nesiruošiu kalbėti. Jeigu matau, kad žmogus nesuvokė, tai aš galiu jam pasakyti. Bet su neteisybė jokių pokalbių nėra. Jūs pamenate, buvo tokių dalykų, kur vėliava nešė ir su negražia maistu atvežusiu iš pasenusių maistų 15 metų. Jūs pamenate ir tas milijonus ampulių taip pat buvo vėliava. Jūs pamenat, kaip reiškia, iš tikro vienai kalba ir mus pačius pirko sąjūdžio, aš neminėsiu, bet susirenkame valdybą. Gero padoraus žmogaus paskyra mašinai atitenka sąjūdžio vienam iš narių. O kodėl? Todėl, kad reikia suskaldinti. Tas pats, kuris gavo paskirą, jis turėjo naują mašiną. Nu, bet dar reikia, nu, pasiūlė partkomas. O partkomas, tai jis juk viską valdė. Ir iš tikrųjų sąjūdis, kada ta lentelė, pavyzdžiui, prie redakcijos yra, nu, geresnio atveju nėra, kada sąjūdis persikėlė į redakciją, kada spausdinama tam pačiam. Tai čia niekur nereikia nei važiuoti, nei Ariogalą, nei Nemakščius, nei kitur. Visas raidynas aiškus ir taip turim. Aš manyčiau, kad ko trūksta ir kam sunkiausia gyventi. Raseinių rajone ir Lietuvoje padorumą nepraradusiai šeimai, tvirtai tradiciniai šeimai, nesulaužusiam pirmos santokos priesaika yra pats sunkiausias gyvenimas. Todėl, kad jis neša tokį kryžių, jis tokį pavyzdį, jis taip gražiai išauklėja savo vaikus. Ir kur tas vaikas 15 metų pakliūna į visuomenį, kur šitie dalykai nevertina, tvirta tradicinė šeima, tai nevertybė. Tai štai, kas mane neramina, ir aš linkiu dėkoju organizatoriams už šitą renginį, ir manyčiau, kad iš muziejaus mes turėtumėm dar šiais metais visus pakviesti. O jų yra ne tūkstantis ir ne du tūkstančiai Raseinių rajono gyventojų. Ir bendruomenė sustiprės, ir padainuosim tas gražias dainas, ir tada tikrai norėsis dainuoti. Gražiai jis puikiai dainuoja. Ir kaip daina pati suvienyje, nes dabar o kas mus vienyje? Europos Sąjunga nevienyje. Kad trys moteris, reiškia, ten Šalaševičiūtė pasitrina su Kuodyte ir Aušrinė Pavilionienė galvoja, kad vaikas gims. Nu, negims. Nesąmonės kažkokias daromas. Ir per radiją ir televiziją Seimas niekaip negali susitvarkyti. Radijai televizijos komisijos narius tai sudaro. Seimas yra skaitoma, reiškia, atskaitomybė yra. Tai kas išduoda tokius dažnius? Televizija ir radija. Tai štai patys užsakom savo problemas. Manau, kad jos išsprendžiamas. O kad devintoji Lietuvoj banga šitas visas putas negerovės nušuos,
Aš kažkokią viltį turiu, kad nuo Maironio, nuo vidurio Lietuvos, nuo Maironio gimtinės sukils Lietuva ir nušluos, nupraus visą Lietuvą. Tik tai reikia mums šiek tiek sustiprėti patiems. O sustiprėti aš tikiuosi, kad savivaldybė šitą mano prašymą atkreips dėmesį ir padarys nedaug kainuojančiam renginiui, bet bus vienybė to. Dabar aš kalbėsiu kaip aukščiausias gynėjų būrio vadas. Neseniai palaidojom mes paskutinį tikrą Lietuvos partizaną, gegužės 7 Leoną Valinską. Noriu, kad jūs pagerbtumėte visus žuvusius ir tremtinius ir sovietinius tėvus. Ir profilaktiškai buvo teisimas. Bet akių Kęstučio apygardos štabo buvo būrio vadas apsaugos. Vaclovas Ivanauskas buvo jo vadas. Ir mokslas. Todėl mažiau kalbų, pasižiūrėkim patys į save, kur tu tada tą minutę buvai. Ir nespekuliuok, ir šiandien ne ta diena, kai reikia skaičiuoti kažką. Ačiū. Visų pirma, gerbiamas Antanai, kokie vakarykščiai įspūdžiai iš Vilniuje surinkto šventės? Įspūdžiai normalus. Vakar susitikom seni sąjūdininkai, tikri sąjūdiečiai. Buvo keletą kalbų Seime gerų Pakalnio sąjūdžio jaunos moters iš Rokiškio, kur iškėlė problemas, kaip tuštėja Lietuva. Pakalnis iškėlė lietuvių kalbos klausimą, žemės pardavimą klausimą užsieniečiam. Ir daug ten skaudžių klausimų ir ten auditorija, seni sąjūdininkai nesurežisuotai ploja. Tai Mokslo akademijoje buvo Radžvilo pranešimas ir Gudaičio rašytojo pranešimas, kurie jie geriai ir sąjūdžio pirmeiviai. Masto, kad kažką dar reikia daryti, negalima leisti, kad Lietuva taip važiuotų. Vis tik tai mūsų opozicinės partijos nėra stiprios ir susikompromitavusios. Negali, neturi autoriteto žmonių tarpė. Ir visi mato, kad kažką reikia daryti ir rudenį kažkas formuosis, daug dieve, kad pavyktų. Kad pavyktų būtų lyderis. Kadangi aš buvau sąjūdžio atsakingas sekretorius, vakar susitikime kavinę su sąjūdžio iniciatyvinės grupės nariais, sakau, jūs duokit mum programą, būkit vėliavą, mes sąjūdžio juodadarbiai dar net pratom dirbti, mes mokom organizuoti, leisti laikraščius ir ginti, jeigu reikia Lietuvą, kaip 91 metais. Tai Radžvilas pasakė, mes duosim jums vėliavą. Dabar truputėlį, jeigu grįžtume 25 metais atgal, sakykite, pirmieji žingsniai galbūt, kaip jūs pats įsitraukite į šitą veiklą? Nu, man nebuvo klausimų, kur aš turiu būti. Aš, mano tėvas kalintas, mano tėvo brolis partizanas žuvęs Vorkutoje, mano tėvo pusbrolis partizanas, mano tėvo dėdis kalinys, visi iš Girkalnio Kliunkai, visi palaidoti, visi dalyvavo disidentinėje veikloje ir mes buvo užprogramuotas ir su pirmom sąjūdžio dienom buvom, nekilo klausimą, kur aš turiu būti. Pasisiuvau vėliavą ir pradėjau lakstyti. Tiek lakščiau, kad man žmonės pasiūlė tapti etatiniu darbuotoju Raseiniuose, nes reikėjo padėti leisti Dubysą, organizuoti Baltijos akciją ir pradėti rinkimus. Ir mes tuos rinkimus pirmus Šiauliuose su Zigmą Vaišvilą, čia su Kazimieru Motieka laimėjom. Ir tada, kaip Lietuva patikėjo, kad ateinantis rinkimai 90 metais bus sąjūdžio pergalė ir neišvengiamai buvo klausimas, kada mes skelbsim nepriklausomybę. Tik laiko klausimas buvo. Bet kaip aš minėjau, paskelbti mažą, bet reikėjo apginti, tai iš karto kovo 11 mes pradėjom organizuoti ir rinkti savanorius. Aš Šiauliuose apie 200 vyrus užsirašė savanoriais,
Raseiniuose buvo 30 vyrų pas manęs būrys, su Jurbarka vyrai, su Tauragės Kelmės mes gynėjom aukščiausią tarybą ir dabar susitinkam. Aš esu aukščiausio savanorių kūrėjų sąjungos centro valdybos narys. Jeigu stebit, mes laimėjom neseniai teismų proceso maratoną prieš Algirdą Paleckį, kuris šmeižė, kad mes savi savus. Ta kova nesibaigė ir kas 5 metai aš stengiuosi, kad mes Baltijos kelią paminėtumėm, kad Raseiniškių surinkti čia kas 5 metai, kaip ir prieš 5 metus ties Vedeckio žolynų ir Leonas Laurinskas dalyvavo. Ir Zigmas Vaišvila, kuris tikrai buvo vienas iš vėliavnešių tuo metu, atidengėm talentą prie Naujo ryto redakcijos, kur tikrai buvo sąjūdžio štabas, kur tikrai Dubysa buvo leidžiama. 90-ais buvo iškeltas į seniūniją, bet tai tikrai ten buvo, aš turiu įrodymus, aš turiu darbo knygutėj, įrašą, kur aš dirbau, kur aš buvau įdarbintas. Dabar sakykite, praėjus šitiek laiko, minime 25 metų sukaktį ir kaip vertinate dabartinę situaciją mūsų šalyje? Ar kokia jūs vizija? Vertinu nedviprasmiškai. Aišku, mes šito nesitikėjom, kad taip mes degraduosim. Jeigu jaunimas išvažiuoja, kaimai tuštėja, kaimo mokyklos uždaromos. Lietuvai turbūt dar reikia sukrėtimo, kad nušluotų šitos politikus, nes tiek, jeigu net gerą įstatymą pozicija siūlo, opozicija specialiai kenkia, kad nepraeitų tas įstatymas, nes susiformavę per 20 metų stereotipai, jie negali konstruktyviai dirbti. Mes 88-ais turėjom 1500 laivų, atominę elektrinę turėjom, Mažeikius turėjom, laivyno neturim. Atominį uždarėm dėl to, kad įstotumėm į Europos Sąjungą, nors buvo nuspręsta, kad mes įstosim. Mažeikius valdo valstybinė Lenkų įmonė, mes nesugebam. Tai rodo, koks korupcijos lygis. Lietuvą valdo, paprastai valdo partijos ir koalicijos, bet visos partijos visada pirmoje vietoje yra valstybės interesas, valstybės žmonių interesas, bet ne savo grupuotės interesas. Lietuvoje viskas apversta aukštyn kojom. Mes aukščiausios tarybos gynėjai žiūrim su šito su siaubu. Mes sausio 12, kaip minėjome, Vilniui visada pasakom, ką galvojam. Aišku, mūsų niekas nesiklauso. Visa viltis yra į jaunimą, kad įsimokslinės jaunimas dalis grįš ir nušlošitą korumpuotą klanų valdomą parlamentą.